grata. Sveiki, čia žinių radijas, eterė laida Persona Grata, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Šiandien mes kalbėsimės apie tai, ar valstybė myli savo piliečius, o meilė tai yra išraiška tada, kai tu savo piliečius gerbi, jų nežemini, neįžeidinėji, nesodini kalėjimus be reikalo. Ir taip toliau, taip toliau. Žodžiu, nepažeidinėji žmogaus teisų visokiais būdais. Ir ar yra galimybių tą daryti, jeigu vienaip ar kitaip šitoje valstybėje su tavim elgesi nepadoriai, nepagarbiai. Apie tai šnekėsimės mūsų laidoje šiandien advokatų tarybos pirmininkas Ignas Vėgėlė. Sveikas, Ignai. Labą dieną. Svarbiausias advokatas Lietuvoje. Svarbiausias advokatų tarybos pirmininkas čia yra visų advokatų advokatas, ar kaip? Na, pas mus taip nėra. Pas mus bendruomenė lygių advokatų, lygių ir nepriklausomų. Tik tai tie, kad tie, kurie esame taryboje, mes tiesiog koordinuojame visos savivaldos veiklą. Reguliuojame tą veiklą, priimame teisės aktus įvairius, kurie skirti pačiai savivaldai, atstovaujame advokatus, taip pat ir baudžiame kartais. Tai gal ta prasme tai kažkokie mes esame savivaldoje, reiškia, ryškesni, bet bendrai Lietuva yra... O tai advokatų taryba, tai reiškia vis dėlto, tas, jūs, ta savivalda kam jums reikalinga iš esmės, kad... Ką? Tai apskritai Lietuvos advokatūra tai yra vienintelė nepriklausoma ir visiškai savivaldi institucija teisininkų, teisininkų sambūris Lietuvoje. Jeigu imsim bet kokius kitus teisininkus, jie yra vienaip ar kitaip pavaldus arba įtakojami valstybės. Kodėl reikia būti nepriklausomi? Kitaip tariant, Lietuvos advokatūra nėra valstybinė institucija. Tai yra visiškai nepriklausoma, iš savęs išsilaikanti, biudžeto pinigų negaunanti institucija. Kodėl to reikia? O tam, kad iš tiesų advokatas veikiantis byloje būtų nepriklausomas. Nes jeigu mes turime ar valstybės biudžeto pinigus, ar valstybės pareigūną, kuris yra byloje, jisai vienokio ir kitokių momentų yra pavaldus, ar ne, galima paskambinti, pasakyti, tu tą, to daryk, to nedaryk, advokatui paskambinti ir pasakyti, kažkoks pareigūnas ar valstybės institucija negali. Ir štai dėl to advokatas valstybė yra vienintelis teisininkas, kuris byloje gali klausyti tik savo kliento ir atstovauti išimtinai tik savo klientą. Bet yra valstybės skiriamų advokatų, ar ne? Čia vat tas mechanizmas man visą laiką buvo įdomus. Ir tas toks reiškia, kai žmogus jam skiria, kai skiria valstybė advokatai, tarsi sako, nu, tai čia jau šitas advokatas, tai jau tikrai nieko nepadarys, neapgins, toks jau valstybės skiriamas maždaug. Jau vat advokatas, kurį tu perki, jau kuriam tu moki pinigus didelius, tai tas jau geras yra, o jeigu čia tu neturi susimokėti, nu, tai tau duos kažkokį. Tai čia kiek yra? Čia mitas koks? Nėra. Tai tiesa, yra, vėlgi, viskas priklauso nuo paties advokato. Pati sistema valstybės garantuojamos teisinės pagalbos, tai yra, kai advokatas skiriamas valstybės, yra tokia, kad advokatūra teikia sąrašą advokatų, kurie nori teikti valstybės garantuojamą teisinę pagalbą, reiškia, institucijoms, tai ir prokuratūros, ir teismo turi tą sąrašą, reiškia, kurį... O kodėl čia tokių advokatų atsiranda norinčių teikti? Jie... Tiesiog jie sako, mums mes teiksime tas paslaugas, mums įsipareigoja visuomenį tam tikrą prasme, įpratę, anksčiau sistema prieš 10 metų, kai buvo kurta, tai iš vis buvo atskira sistema tokia advokatų, reiškia, valstybės garantuojimo advokatų, kurie nuolat vien tik tai tuo užsiminėjo. Tai štai, tai ta sistema yra tokia, tai kitaip tariant, valstybės garantuojamos teisinės pagalbos advokatas yra toks pats advokatas, kokie yra visi kiti. Tik tai tie, kad jis padės varnelę toj atžymoj, kad taip sutinku teikti valstybės garantuojamos teisinės paslaugas. Ir vienintelis skirtumas yra tas, kad jam sumoka tam advokatui ne klientas, bet valstybė. Bet iš principo, kiekvienu atveju tu gali pasirinkti valstybės skirimą advokatą, nereikės išleisti pinigų tau. Tik tai tais atvejais, kai asmuo atitinka socialiai remtino asmens statusą pagal tam tikrus kriterijus, pagal pajamas metinės, pagal turtą turimą. O tai kiek čia, kokiu čia reikia būti vargšu, kad gautum advokatą? Aš žinau, kad tiksliai jums neatsakysiu, bet tos pajamos pakankamai, sakykime, nėra visiškai minimalios. Nėra tai, kad tai minimalus atlyginimas. Ten yra tikrai pakankamai valstybė yra dosni asmenų ratui, kuriem teikiamos yra tokios socialiai remtinos paslaugos, tačiau, kur yra tačiau pagrindinis niuansas ir apie kurį mes dar nepasakėm, tai tiesiog atlyginimas advokatų yra antiek menkas, per tą 10 metų pasikeitęs tik vieną kartą ir pasikeitė eurų
30 centų, man atrodo, per 10 metų, reiškia, pasikeitimas toks yra. Tai ant tiek menkas, kad iš tiesų tas paslaugos teikti yra labai sunku advokatui. Juolab, kad valstybė kontroliuoja, ką galima daryti, ką negalima. Kitaip tariant, už ką aš atsilyginsiu, už ką neatsilyginsiu, čia jau pats daryk, o čia jau atsilyginsiu. Ir va dėl to kartais tos paslaugos vat, yra tie gandai, kad jau tas apmokamas valstybės advokatas, jisai mažiau padeda. Taip. Jis gali mažiau, iš tikrųjų. Iš dalies tai yra pagrįsta va būtent tuo, kad valstybė ne už visas paslaugas apmoka. Tai yra vienas dalykas. Ir antras dalykas, kad iš tiesų tas apmokėjimas yra labai menkas. Jisai yra dabar šiuo metu yra 13 eurų už valandą prieš visus mokesčius ir išlaidas. Tai atėmus 30% valstybinės mokesčių inspekcijos individualiai veiklai skirtas standartinės išlaidas ir atėmus reiškia pajamų mokestį ir visus kitus sodras ir visas kitus mokesčius, mes skaičiuojame, kad advokatui lieka už valandą nu, tarp 5-7 eurų valandos įkainis. Kaip mokytojai. Taip, tai mes esam, tai ką noriu pasakyti, tai valstybės garantuojama teisinė pagalba yra panašiai kaip mokytojai. Mato, taip, tai gal ir neblogai. už tai, kai buvo šimtmetis advokatų, čia visai neseniai, tarp kitko gruodžio 3 diena, man atrodo, advokatų diena yra tarptautinė, tai čia jūsų advokatų profesinė šventė ir jūs minėjote šimtasis metinės advokatūros Lietuvoje, buvo didžiulė šventė, buvo didžiulis jūsų susibūrimas ir jūs pakvietėt mokytojus, kiek ten 2000 mokytojų. Čia dėl ko? Solidarumas koks ir kaip čia? Žinot, kažkada tai nuskambėjo tokia tezė iš valstybės pareigūnų, kad mokytojas turi būti garbinga profesija. Taip, jeigu aš neklystu, tai buvo ir vienas iš tų, kaip čia, sakmė ar klausimų Lietuvai. Idėja Lietuvai padaryti mokytojo profesiją prestižinę iki kažkelintų 25 metų. Idėja Lietuvai. Žinot, taip gražiai nuskambėjo ta idėja, bet indingo. Vat idėja liko idėja, vat kažkas pasakė idėją ir nieks nieko absoliučiai nepajudina nei mažiausio piršto, kad mokytojo profesija taptų išties prestižinė, kad jin taptų garbinga. Ir mes, kai svarstėm šitos šventės koncepciją, rugsėjo mėnesį, sakom, pasikviečia mokytojus, mes turime galimybę, kadangi mes nuomavomės Siemens areną, pasikviečia mokytojus, kad jie nemokamai, kiekvienas advokatas galėtų nueiti į savo mokyklą, savo vaiko mokyklą, darželį, muzikos mokyklą, universitetą ir pakviesti tuos pedagogus, kurie jam patiko. Ir ta idėja buvo tiesiog sutikta be jokių diskusijų taryboj. Ir taip gimė jinai, mes pradėjom ją rutuliot, tik vat taip įdomiai viskas sutapo. Šiaip idėja gera, šiaip visą laiką, kas nuomojasi Siemens areną, bet kokiam koncertui labai retai, kada būna šiaip pilna ta Siemens arena. Na, nesvarbu, kokie ten atlikėjai ar netlikėjai koncertuoja, vis tiek, jeigu tu koncertuoji ir tu nesurenki, nežinau, ten 20-30 tūkstančių žmonių, tai vis tiek toje arenoje lieka 1000, 2000, 3000 vietų, kur tu gali vat, tiesiog išdalinti pakvietimus nuo to turbūt tau nei brangiau, nuo to nekainuos nei kažką vis tiek. Šiek tiek kainuoja biškiai ir garsas brangiai ir apšvietimas yra ten tam tikrų niuansų, bet iš esmės kalba yra apie tai, kad pasikviest, gali bet kam pakviest, sakai, ateikit visi į advokatūrą šventę, bet mes sakom, juk jeigu mes kalbam apie garbingą profesiją, apie tą profesiją, kurią mes turėjom tarpukarį, ar ne, kai mokytojas buvo kultūros skleidėjas, kur mokytojas buvo tas, kurį rašėm visi iš didžiosios raidės, tai tas yra seniai praeitis, tai norint tai atgaminti, reikia galų gale mum, reiškia, tiem, kurie nu, savo sritybent skleidžiam tą kultūrą ar skleidžiam kažkokias tai žinias, pasakyti taip, mes pripažįstam mokytoją kaip ryškų, kaip asmenybę ir pasakykim ačiū, padėkokim mokytojai, pakvieskim, atkreipkim dėmesį į jį. Tai nu, dabar jau mokytojai save atkreipė dėmesį čia po pastarų įvykių labai stipriai. Bet tada, kai mes planavome... Bet pinigų jie čia negaus artimiausių metų, nebent, na, naujam biudžete kažkiek, tai vis tiek švietimo sistema ten numatyta, bet neaišku, kiek pasieks per algas. Bet va čia, ta idėja iš tikrųjų yra gera, dėl to, kad jeigu dabar išgirstų, sakykime, visi atlikėjai, kurie daro koncertus vieno ar kitoje arenoje, bet kokių renginių organizatorių ir visą kitą, ir kiekvieną kartą sakytų, mes darom ir kviečiam mokytojus, ir kiekvienas, taip, kiekvieną savaitę, nes, nu, išleisti pinigų, sakykime, perkant biletą į koncertus, turbūt ne kiekvienas mokytojas
kas gali sakyti. Tai tas nu, metus laiko taip reiškia veikiant, tai pagaliau iš principo gal atsikreiptų dėmesys ir labiau į tuos mokytojus daugiau. Ne tik tai, kad vat, valdžia čia turi kažkur rasti pinigų, bet nu, vat, visą laiką kalbant, kad vat, pasikvė, vat, taptų tradicija. Reiškia, tai visai gal ir nieko. Tai būtų labai įdomu, jeigu ar tokia, ar kiekvienas darydamas kažką tai pagalvotų apie mokytoją, apie galų galia net nebūtinai apie mokytoją. Čia mes atkreipėm dėmesį į mokytoją, nes mes matom akcentą, kad valstybei tikrai to reikia. Bet pagalvotų kažkokią dalelę atiduotų savo darbo tam, kam reikia jo. Ar ne, tai socialiai remtinam žmogui, kaip mes vat, šitą savaitę visą darėm pro bono paslaugas, nemokamas konsultacijas visoje Lietuvoje. 200 advokatų visoje Lietuvoje teikia paslaugas per Karito organizaciją. Į Karitą kreipdavosi socialiai remtini, o mes sakydom, vat sąrašas advokatų, prašau, jūsų rajone jūs galite pastanuit arba net ir karite pačiam sustikt. Tai jeigu kiekviena profesija, nes padarytų tokį žestą, tai man atrodo gyvent būtų daug linksmiau. Nes paprastai, žinot, sako, oi, tie advokatai, reiškia, jie labai turtingi, jie labai daug gali, ir va, čia už tai jie taip ir gali, už tai, kad jie labai turtingi yra. Ir visada žmogus liktai mintyse galvoja, vat visada advokatas labai brangus, labai brangiai kainuoja, kodėl jis nemokamai nedaro? Tai aš tada visą laiką klausiu, sakau, jūs kada nors kirpotės nemokamai? Nu, nusikirptų, individuali veikla lygiai ta pati. Arba architektas jums suprojektavo nemokamai pastatą, ar dar kažką tai? Ne. Tai kada atsiras tokia tradicija kažkiek tai dovanoti iš savęs, tai aš manau, žinau, kad bus tikrai geriau gyventi. Mes tada nerodysim pirštais į kitus, kad va, jis blogas, geras. Nu, kita vertus, pradžio apie save pagalvosim. Kita vertus, vat, ką jūs sakėt, reiškia, atrodo, 200 advokatų teikia paslaugas, nemokamai, tai jau bent 200 gavo tikrai, jeigu po vieną atėjo žmogų, jeigu po du, po tris, tai ir visas tūkstantis. Tai kiek žmonės sutaupė pinigų tie, kurie atėjo, nes jiems paslaugos tai reikėjo vis tiek, jie būtų kažkur ten mokėjo, taip toliau, tai jų pinigai tie liko jiems, tai jau yra gerai tam tikra prasme. Jums tai, nu, kainavo ten vieną dieną, sakykime, nu, nieko nenumirsit, sirbos atvešim jums iš nors, barščių nupirksim stiklainėje iš maksimus. Va, gerai, padarom trumpą pertrauką, po pertraukos pratęsime. Persona grata. Tęsime persona grata, advokatų tarybos pirmininkas Ignas Vėgėlė šiandien pas mus ir mes šnekamės apie tai, kaip valstybė myli ar nemyli savo piliečius, nes per žmogaus teisės tai matosi, kaip valstybė, aišku, tai mes dažniausiai tai sakoma, bet tebu niekad. Kartais mes painiojam valstybę ir valdžią, bet matyt, valdžia irgi yra iš mūsų kilusi. Ten kas norėtų, kad iš Dievo būtų, bet iš tikrųjų tai paprasčiau yra kalbant, kad iš mūsų pačių. Ir todėl, jeigu mes esam valstybė, valdžia yra valstybė, tai mes tada žiūrim, kaip čia ta valstybė elgiasi su gražina mūsų pasitikėjimą suteiktą valdžiai ir funkcijoms mums patiems. Žiūrint į advokato vietą šiandien, daug problemų mūsų valstybė ar ne? Na, aš taip įsivaizduoju, jeigu mes ten gyventume šalyje, kur užtikrintos žmogaus teisės, kur jokių problemų nėra, turtingas gyvenimas, turtingai niekas nieko nesiskundžia, tai ten ir advokatų turbūt nereikėtų. O mūsų advokatai daug darbuojasi, daug visokių gauna skundų, ko tik tai, gina savo teisę. Ir labai turtingose valstybėse yra ir tų skundų, yra ir tų pažeidimų, yra ir didžiulių mitingų. Prancūzija, pavyzdžiui, kur svarstė klausimą apie tai, ar pensininkam 2000 eurų pensija, ar nėra tiek per maža, kad ją reikėtų nuo mokesčio atleisti, ar ne, juk toks klausimas yra, tai taip norėtųsi, norint sulyginti maistas, tai panašiai kainuoja ir Lietuvoje, ir Prancūzijoje, tai sulyginus reiškia mūsų pensijas ir jų, tai čia vos ne 1000 kartų skiriasi. Tai visur yra tų pačių problemų. Ir visur žmonės nori gyventi geriau, negu kad jie gyvena. Ir visur yra įvairių pažeidimų, kurie yra tariami, kurių iš tiesų nėra ir kur su kuriais advokatai kovoja padedami žmonėms, kur valstybė persekioja neteisėtai. Čia tikrai nesame mes kažkuo išskirtiniai. Apskritai, teisių padėtis Lietuvoje, jinai nėra labai bloga.
visais laikais valdžia bando perimti ar žiniasklaidą įtaką daryti didesnę, ar daryti šiek tiek spaudimą didesnį avansų, pamiršdama nekaltumo prezumpciją. Juk Lietuva nekaltumo prezumpcijos bylų, kai politikai apkaltina asmenį dar nesant teismo sprendimo, mes esam pralaimėję ne vieną Europos žmogaus teisų teisme. Tai kitaip tariant, visais laikais to buvo. Ir dabar bus, ir buvo, ir yra. Tai ta padėtis nėra tokia tragiška, tik tai tie, kad kol kas advokatūra geba tą situaciją dėl advokatų veiklos vietos valstybės teisiniai sistemai, mes gebam tą spręsti kol kas diskusijos keliu su prokuratūra, su policija, su STT. O šiaip Ignai, bet tu filmuose rodo, ar ne? Nu, visi sako, reikia ten turėti savo ten gydytoją kokį nors, nežinau, dantistą, ką ten dar, psichologą ir advokatą, visi ten, jeigu tik tai tave kažkoks policininkas griebė už kojas, taip pat leiskite paskambinti advokatui. Ir aš galvoju, dabar, nu, vat, jeigu reikėtų man, tai aš neturiu savo advokato. Nu, turiu pažįstamų patį, ten dar kažką, bet jeigu taip reikėtų tam savo advokatui paskambinti. Tai nežinau, nei kam čia reikėtų, nuo ko čia pradėti. Tai šitoje vietoje tos tradicijos turėti savo advokatą, kaip ir savo psichologą, kokie kol kas nėra. Mes dar labai toli nuo to. Žinoma, būtų čia ideali situacija, ką jūs sakot, kad asmuo žinotų teisininką, advokatai, kuri galėtų kreiptis atsitikus kažkokiai nelaimė arba prieš nelaimę net, arba prieš kažkokį planą teisinių veiksmų atlikimo. Bet tai čia tik tokio, tai ponai turi, tai filmuose rodomi. Žinot, čia tokiau noras geras, bet realybėj turbūt niekada to nepasieksim. Ir taip ir vyksta, kaip jūs sakot. Jeigu atsitinka kažkas, tai skambina tada tas žmogus, kuriam atsitiko pažįstamam advokatui ir pažįstam teisininkui ir klausia, ar negali patarti va tokia ir sritis, ten mane suėmė, sulaikė, ar man padavė į teismą, ar aš atsakovęs esu, man reikia atsiliepimą parašyti, ar nežinai gero advokato. Ir tada tas kolega jum patars greičiausiai. Nu, bet per tą laiką gali prisivirti košės, kol patars. Va dabar tave reiškia, kol. Ką daryti tuo momentu, jeigu neturi nei pažįstamo, nei kokio nors ten Mažiausiai kalbėti. Kaip nekalbėti? Rekomenduočiau mažiausiai kalbėti ir kalbėti tik tada, kai atvyksta advokatas. Tai yra pats vertingiausias dalykas dėl to, kad žmogus turi teisę nekalbėti ir neduoti parodymų prieš save. Aišku, čia yra išimtis, kai šiais laikais ikiteisminis tyrimas gudriau daro, jisai netraukia iš karto įtariamuoju, jisai pakviečia liudytojų, liudytojai atsisakyti kalbėti negali. Va, bet gali turėti irgi savo advokatą kaip liudytojas, bet kartai žmonės bijo, galvodami, kad jeigu aš kaip liudytojas ateisiu su savo advokatu, tai jau sakys, kad aš jau čia kažką prisidirbau, todėl bijau kalbėti. Bet neretai ikiteisminis tyrimas patraukia arba liudytojų, arba specialiųjų liudytojų prieš pateikiant įtarimus. Čia tokia vienas iš būdų yra tokia, nu, tarp advokatų plačiai žinoma schema. Nes liudytojas neturi teisės atsakyti duoti parodymų prieš save. Kaip įdomu, matot, gudrybių visą laiką kažkas prirezga tam, kad būtinai turėtum advokatą. Gerai, tai va, žvelgiant vis tiek į valstybės reikalus dabar, na, aš suprantu, kad tos mūsų tokios bendražmogiškos problemos, jos visą laiką visur yra, visose valstybėse, bet vat paštreimai visi kokie nors, mes, sakykim, vat, kaip advokatai žiūri, sakykime, tos skandalus, kurie vyksta su vaiko teisėmis dabar, su vaiko paėmimo reikalais. Čia mes gyvename teisiniai terpiai, ar ne? Jūs vertinat tos dalykus, sakot, nesąmonės, rengiami dabar bandoma reforma, matos, kūrė dabar nori atšaukti. Į ką jums tai panašu? Žinot, čia kaip ir politikoje, tai taip pat ir su šito, pavyzdžiui, teisinė bazė, vaiko apsauga, labai didžiulė švytuoklė yra. Leidžia mušti, dabar neleidžia mušti, dabar vėl nušvitos vėl į vieną pusę. Mes kažkaip nesugebam pasirinkti tokio aukso vidurio surasti. Mes visada matom juodą ir baltą. Ir visuomeniai dabar pateikima juodą ir baltą. Tai mušti vaikus ar nemušti vaikus. Ne klausimas apie teisę mušti ar nemušti vaikus. Klausimas yra, kur kiekvienam advokatui kyla, tai yra nekaltumo prezumpcija. Ar tarnybų pareigūnas atėjęs į namus pas tėvelius, jisai laiko, kad jie yra nekalti ir tai prezumuoja, kad jie yra nekalti, ir jis prezumuoja, kad jie yra kalti. Teismas, kai sprendžia tokią bylą, iš ko jis gauna įrodymus ir duomenis?
tik iš tarnybos pareigūnų. Ką tai reiškia? Reiškia, mes apvertę visą sistemą šitoje situacijoje esam ir mes jau turim automatinį kaltumą asmens ir asmo turi teisintis. Atėjo pareigūnas ir mes turim teisintis, nes mes žinom, kad bus didžiausia bausmė žmogui, kokia tai gali būti. Aš manau, kad tai yra kriminalinė bausmė, atimti vaikus, tai yra tikrai daug baisiau negu atimti stalą, pavyzdžiui, ar ne, konfiskuoti stalą arba kėdę. Tai šitoj sistemoje kažkokiu būdu įsivyravo pas mus požiūris, kad tėvai yra kalti. Kaltumo prezumpcija. Automatiškai. Jeigu jau atėjo vaiko teisų tarnybo, tai vadinasi... Tai automatiškai gali vaiko teisų tarnybos pareigūnas, kuris baigęs kažkokius mokslus, nebaigęs, matėm, kas ten, ten dirbo, reiškia, vyriugi čia insinuacijų buvo ir keistų labai darbuotojų yra. Tai štai atėjęs toks pareigūnas užpildo lentelę, ir tos lentelės pagrindu yra nusprendžiama paimti vaikus ar nepaimti vaikus, ar ne. Tai yra ir jo vieno duomenys yra vertinami sprendžiant tokią bylą. Jis yra teismas. Tai kitaip tariant, nu, jis nėra teismas, jis teismui pateikia, bet tai yra vieni duomenys, kurie ateina iki teismo. Tai šitoj vietoj yra labai labai didžiulė, mano, vien procedūrinė prasme, tai jau yra perlenkta lazda į labai aiškiai į tą pusę. O kaip geriau būtų? O kaip turėtų atrodyti jūsų? Kaip būtų nekaltumo prezumpcija galiojanti? Kaip normalioj sistemoj, tam turėtų būti abi šalys, jos turėtų pasisakyti ir viena ir kita turėtų būti kviečiama į teismą, turėtų būti išsiaiškinama ir tik tada turėtų būti paimamas sprendimas. Aš suprantu, kai yra na, ypatinga grėsmė vaikui, kai yra, nu, iš tiesų, kai gali grėsti gyvybei, sveikatai, tuomet galbūt galėtų būti trumpas laikinas paėmimas, bet žiūrėkit, mes turim lygiai tą patį sulaikymą, juk kai sulaikomas asmuo šiuo metu 48 valandom per 48 valandas teismas turi priimti sprendimą, arba paleidi, arba taikai suėmimą. O kodėl čia negalėtų būti tokia pat sistema, ar ne? Kuri tuo metu, kai iš tiesų yra grėsmė, staigiai paimi vaiką, 48 valandas. O čia mes kokį terminą turim? Nu, mėnesį kokį laiką turim. Tai dabar, tai vienas niuansas. Antras kitas niuansas, Ignai, kadangi gerai. Dabar žinios, tai kita niuansa, kuris labai įdomus ir svarbus niuansai čia iškyla įvairiausiai. Po pertraukos, po žinių mes pakalbėsime. Ignas Vėgėlė šiandien pas mus laidoje advokatas, pertrauką. Persona grata. Tęsime persona grata. Šiandien pas mus laidoje advokatų tarybos pirmininkas Ignas Vėgėlė. Mes baigėme apie vaikų paėmimą klausimus ir tai, ką pats Ignai sakai, iš tikrųjų kažkaip atrodo, kad šitoj vietoj negalioja nekaltumo prezumpcija. Tas žmogus, pas kurį ateina vaiko teisų apsaugos tarnybos ir paima vaikus, tas žmogus turi įrodinėti, kad jis iš tikrųjų yra nekaltas. Na, žodžiu, iš principo vaiko teisų apsaugos tarnybos, kaip aš suprantu, jūsų teisininko akimis pažydinėta nekaltumo prezumpcija, tai vienas aspektas, o ten kitas aspektas, kurio mes nebaigėm, yra koks? Taip, teisingumą vykdo teismas, pratęsiu apie tą nekaltumo prezumpciją, o šiuo atveju toks įspūdis, kad neteisingumą gali vykdyti eilinis tarnybos darbuotojas, eilinis tarnybos pareigūnas. Tai vienas aspektas ir antras, kuris yra svarbus toje sistemoje visoje, apie kurią dabar čia kalba ir politikai nori keisti kažką nekeisti, tai yra smurto sąvoka. Klausimas, kas yra smurtas. Apie tai, kad fizinis smurtas yra draudžiamas ir turi būti draudžiamas, net nekyla jokio klausimo. Bet klausimas yra, kaip vertinti psichologinį smurtą, emocinį smurtą, kuris irgi apibrėžtas kaip smurtas, ar ne? Garsus uždraudimas vaikui kažką tai daryti, nedavimas žaisti telefonu jo mėgiamo žaidimo ir panašiai. Tai jau gali būti vertinimas ir kaip psichologinis ar emocinis smurtas. O kiek smurto apibrėžimo arba trakta, aš nežinau, kaip čia reikėtų pasakyti teisingai, yra kodeksuose įrašyta apie smurtą. Jisai visas kodeksuose yra. Ne, tai baudžiamoji teisė, ten mes turim labai aišku, nu, plačiaja prasme smurtas, tai gal ir yra ir įžeidimas, galbūt yra smurtas, ane žmogui. Bet šiaip yra visur kalbama apie fizinį smurtą, kas yra labai aišku. Psichologinis smurtas yra kodekso ne, dalykas. Tai yra vėlgi vaiko teisų dalykas ir čia, kai leisti tai nuspręsti tarnybom darbuotojams, reiškia tų vaiko teisų apsaugos ar kažkam panašiai, tai mano supratimu mes čia šiek tiek jau perlenkėm lazdą, jolab, kad panašiai pasisako Europos žmogaus teisų teismas apie Norvegijos sistemą, jau keletą bylų yra pralaimėjus Norvegija, būtent dėl savo sistemos. Europos taryba visiškai neseniai yra pasakiusi, kad šita sistema, kad bet kokia vaiko teisų apsaugos sistema turi gerbti šeimą ir tėvus, tai šitam kontekste mes tikrai turim tą sistemą keisti.
dirbti. Ir tikrai turim pagalvoti apie tai, kad visų pirma, teismas turi nuspręsti apie tai, ar yra tėvai padarę pražangą, ar nėra padarę pražangą. Ir negalime bausti avansų. Tai vat visa šita sistema yra tuo klaidinga. Viską į teisę sudėti galima. Nu, iš tikrųjų, aš nežinau, esu girdėjęs konstitucionalistų teisininkų tokių pasakymų, kad įstatymas arba teisė yra formalizuota moralė, iš esmės. Ir vat mes, kai bandome, mes bandome įstatymais perlipti per tą savo visus paprotinius dalykus, tai, ką mes, sakykime, daug metų išgyveno, mums vis atrodo, kad vaikai yra nuosavybė, kad mes galime su jais elgtis taip, kaip mums patinka, ir jeigu reikia šiek tiek ir pamūšti, ir netgi žvaigždės visokios ten nuo krepšininkų didelių ir mažų kalba apie tai, kad va, dirželis skaba ant sienos ir reikia. Ir tai yra nu, daugelį metų suformuota, kaip sakoma, nu, gali Turkija atšaukti, kiek nori, reiškia, iš esmės ten haremų dalykus arba ten kitos valstybės, kurios ten šariatas koks nors galioja daug metų, bet vis tiek tas, kur nors kaimuose rasi ten dar gyvenančių su keturiom žmonom ir nieko nepadarysi tu, kaip tu, bet norėtum eiti dėl to, kad tūkstantmečių dalykai yra susi. Tai vat mes nebandome kopijuodami Europos sakykime įstatymus, kurie daugelį metų buvo susiklostę, nu, vat, kaip kova už apsaugą vaikų, už visą kitą, staiga paimti, nurašyti tuos įstatymus, taip ir sakyti, dabar, vat, jau čia bus taip, nors ten daugelis piliečių dar nesupranta, kas čia rašoma ir kas čia daroma, nes dar vakar jie turėjo kitas auklėjimo taisyklės ir kitus dalykus. Tai vat, formalizuoti moralę, čia yra jau nebe moralės formalizavimas, o tiesiog bandymas kitaip suformuoti tą moralę. Aš tai visiškai jums pritariu, bet aš bijau, kad jeigu giliai atsakinėsiu šitą tokią diskusinį klausimą, tai mes turbūt turėtume apie Emanuelį Kantą pradėti kalbėti apie teisės ir moralės santykį, apie kas yra, reiškia, etikos normos ir taip toliau, ir taip ir lys net į teisės teoriją ir filosofiją. Tai ko gero to galbūt vengsim šitoj laidoj, nes klausytojams bus neįdomu, bet pasakysiu ko gero apibendrinamas tik tiek, kad mes labai mėgstame eksperimentuoti su savo visuomenė. Ir ką aš vadinu eksperimentais, tai yra teisės aktų leidėjas, tai yra Seimas, kartais ir vyriausybė po įstatyminiais aktais, išleidžia teisės aktą neįsigilinę ir nepasiaiškinę, kokios bus jo pasekmės, kokia yra kultūrinis kontekstas. Mūsų kultūrinis kontekstas gerokai skiriasi nuo Europos. Nu, mes dėja, bet esame labai ilgą laiką buvom rytų įtakos sferoje, labai gerai, kad mes bandom iš jos išsiveršti, bet negalima drastiškai kultūrinę, reiškia tokį naujas kultūrinės normas įdiegti per teisę. Tai yra labai skausminga visuomenė ir va dėl to vyksta tokie konfliktai visuomenėje. Juk žiūrėkit, net ir popiežius šiuolaikinis, ką jisai pasakė, dabartinis popiežius pasakė, sudrausminti vaiką yra galima. Jis turėjo mintį net ir fizinį sudrausmę, ar ranka jisai pasakė, reiškia, ar kažkas tokio. Tai vėlgi yra labai kultūrinis dalykas. Mano supratimu, fizinės bausmės vaikui fiziškai jį drausminti nėra gerai, man tai atrodytų. Bet kur aš jau stabdyčiau arklius ir sakyčiau, kolegos, palaukit, kas tą gali nuspręsti, tai yra emocinis, psichologinis smurtas, kuris yra dabar reguliuojamas pas mus ir vertinamas kaip smurtas. Ir dėl to gali būti atimami ir vaikai, juk jeigu šeima švenčia gimtadienį, o vaikai miega lovoje ramiai, tai atėjus vaiko kaimynui piktam pasiskundus, atėjus vaiko teisės apsaugos tarnybai, vien dėl to, kad abu tėvai yra atsigėrę vyno, nebūtinai girti, bet išgėrę vyno, vaikai turėtų būti paimami, nes tai yra ten tas jų grėsmės lygis, kad tėvai nepasirūpins laiku vaikais. Nu, žinot, tai čia gali perlenkt lazdą vėl ir į vieną, ir į kitą pusę, ir mano supratimu mes taip ir padarėm. Kultūriškai kopijuodami, va tas kažkokias tai kitos, tokias, nu, idealias normas, kaip mums įsivaizduojame, mes įmetam čia į mūsų kultūrą ir jos neveikia. Taip yra.
Nu, nes šiaip tai tas pats, ką kalbam apie Norvegiją, ten iš tikrųjų matyt, jie yra tokių turbūt visuomenių, kurios suvokia kaip, reiškia, kad valstybė yra viskas, ar ne, nu, kur nors galbūt Tomo Moro. Mes tokią valstybę turėjom jau, ne, jau tokią turėjom, sovietai buvo viskas, reiškia, taip komunizmo siekiam. Bet tai čia nebūtinai yra daug utopistų, kurie apie tokias valstybės kalbėjo, kur ir taip, netgi Aristotelis matyt rašė apie tai, kad galima, netgi valstybei galima atvesti žmoną vyrui, parodyti ir dar nuogus, jeigu reikia, reiškia, tai savo tuose traktatuose yra istorijos. Tomas Moras taip pat reiškia, kad valstybė, ir tai yra normalus modelis, kai jie nu, mano, kad geriausiai pasirūpins valstybė viskuo. Bet ir vadina utopinė valstybė, ne? Ir vadina utopinė, nors šiaip žiūrint iš kai kurio taško dabar tiestai, tie utopiniai modeliai tada atrodė kaip utopija. Dabar iš tikrųjų daug kur valstybė to ir rūpinasi. Moka pensijas, kai Tomas Moras rašė savo utopiją, tai nebuvo nei pensijų sistemos, nei kokios nors ten socialinės rūpybos turbūt dalykų, išmokų kokių nors ir dar kažką. Tai paliegus jiems nukirzo gal. Bet čia, tai todėl šitoje vietoje Norvegija gal jinai taip įsivaizduoja, kad jeigu nemoka tėvai maksimaliai pasirūpinti, tai pasirūpins valstybė ir tai nėra nieko blogo. Mesgi laikom, kad yra blogai, jeigu nu, kolektyvinė sąmonė pradeda rūpintis, reiškia, mūsų vaikais. Ar ne? Tai, nes mes niekaip nepriimsim. Taip, mes turėjom kolektyvinį turtą ilgą laiką. Tai kaip tai norim pabėgti nuo tos sistemos. Todėl mūsų barna ar ne, tai iš tikrųjų gazdina sistema. Norvegams gal tai nėra, kai jie turi fondą ten, nežinau, trilijoninį turbūt, tai, kuris gali pasirūpinti to, jiems gal atrodo geriau. Bet kalbant, tai gerai, tai vis dėlto mes šitoj vietoj prie ko prieisim su tais eksperimentais visuomeniai? Tai mes ir prieinam, žiūrėkit, išeina į gatvę žmonės, jau mes pradam būti prancūzais po truputėlį. Tai aš manau, su tokiais eksperimentais mes labai rizikuojame didinti susipriešinimą, ir tas ir vyksta nuolat. Lietuvoje nuolat vyksta susipriešinimas, ir dabar yra vieni už tai, kad reikia mušt vaikus, jau taip jau vadinasi, kitų, kurie nemušt vaikus. Yra juoda ir balta, vėl pilko zonas nelieka, yra tik juoda ir balta. Lygiai tas pats, kaip yra su mokytojais, ateinam iki susipriešinimo, tai tu už mokytoją ar prieš mokytoją, reiškia. Tai atsiranda didžiulis nepasitikėjimas. O įstatymų nereikia labai keisti, jų nereikia labai daug naujų priimti. Lietuva turi tūkstančius įstatymų, užtenka tų prirašytų įstatymų. Reikia, norint pakeisti sistemą, reikia visų pirma gerai apgalvoti, ar tas keitimas nebus žalingas. O tokį, nu žinot, eksperimentą, vat mes padarysim taip, išmetam ir žiūrėkim, kas bus. Nu tai čia didelio proto valdyti nereikia tokiu būdu. Keistų dalykų jums va tokių brestančių matosi kartais įstatymuose. Nu, pavyzdžiui, sakykime, kai aš nežinau, kiek čia keistas, kiek ne, dabar Seime svarstomas civilinės turto konfiskavimo įstatymas ir jisai yra šiaip kaip idėja liktai ir nebloga, kai sakoma, kad jeigu ten neteisėtai įgyjai kažkokių turtų, ten kontrabandą ir visą kitą, tai tą turtą reikėtų konfiskuoti, bet ten problema yra tame, kad harmonizuoti su kitais įstatymais, įsiriekti tokią pataisą yra praktiškai neįmanoma. Bet vat valdžia sako, nu vis tiek mes įsirieksime, nes nu, būtina šiai dienai. Ir kaip jums atrodo, arba galima, norint, kad veiktų, tai kaip Didžioji Britanija reikia atskirą kodeksą parašyti turbūt, arba ten atskirą įstatymą irgi kaip Italijoje. Ir šitoje vietoje vat, neišeina, bet nu, reikia labai, tai tada mes kažkur įdėsim. Kovot su nusikalstamu reikia. Vienareikšmiškai. Nereikia kovoti su neteisėtui gautų turtu, bet klausimas yra, ar mes kovodami su neteisėtai gautų turtu, su tai žmonėm, kurie veikia už teisės ribų, ar mes į tą sistemą neįtrauksim ir tų, kurie teisėtai viską gavo ir kurie turės įrodinėti, kad aš nesu, reiškia, aš esu žmogus, aš esu teisėtas žmogus. Ir deja, tas civilinio turto konfiskavimas turi tokią vieną bėdą ir pagrindinė jo bėda yra, kad žmogus turi pats įrodinėti, kad tai, ką jis turi, yra gauta teisėtų būdu. Jeigu imsim baudžiamąją atsakomybę, tai tam, kad iš žmogaus kažką konfiskuoti, reikia įrodyti, valstybės institucijos turi įrodyti, kad tai, ką tu gavai, buvo gauta iš nusikalstamos veikos, neteisėta. Čiagi apverčiama viskas aukštin kojom,
ir žmogus iš karto automatiškai... Valstybė beda pirštus, sako, įrodyk. Įrodyk, kad tai yra teisėta. O ko, jis negali įrodyti, surinkai cetilius visus ir atlyginimų lapelius. Bet žinot, per 10 metų gauti gerai, jeigu asmuo dirba tik pagal darbo sutartį, bet žinant mūsų atlyginimus ir žinant, ką daro, pavyzdžiui, žmonės, kurie nori uždirbti kažkiek daugiau, jis dirba vienur pagal darbo sutartį, kitur gauna individualią veiklą, trečiur jis gauna dar kažką, tai ir taip toliau, jis pasiskirstė savo visas pajėgas yra išsisklaidęs. Tai kartais įrodyti tai nėra taip paprasta, nes įrodyti reikia įrodomosiom priemonėm, kurios yra įrodymai. Gauti popierius, gauti kažkokius dokumentus, kurie gali būt pasinaikinti. Jolab, kad žmogus, jeigu dabar pasakytų, žiūrėkit, kolegos, visi renkam čekučius ir už 10 metų nuo dabar gali jūs patikrinti. Bet tai galės tikrinti atbulinę tvarką. Va čia bus bėda, ar ne, pagrindinė. Tai, o veikiant į priekį galėtų būti toks įstatymas, sakykime, jeigu neveiktų atbulinė tvarka. Jungtiniai karalystiai, kai jie bandė įdiegti, Didžioji Britanija, kai jie bandė įdiegti šitą sistemą, jie peržiūrė visą teisės aktų bazę, visą, nuo baudžiamųjų iki civilistikos, jie priėmė didžiulį kodeksą, kuris reguliavo tą sistemą, nes šita sistema yra labai labai gali greitai nulūžti per Europos žmogaus teisų teismą. Jeigu tik Europos žmogaus teisų teismą įvertins tai kaip baudžiamąją atsakomybę, vadinasi, turi galioti nekaltumo prezumpciją ir valstybė turi įrodinėti neteisėtumą. Tai jeigu tik bus neapgalvota bent viena detalė šitoj sistemoj, garantuoju, 4 metai ir mes turėsim Europos žmogaus teisų teismo sprendimą. Todėl, iš esmės mes grįšim prie to, kas yra dabar. Bet kas ir yra dabar. Taip. Dabar irgi tu galėjai konfiskuoti, bet jeigu tik tai įrodysi. Tik įrodysi, tik tai tada, kai įrodysi kaltumą asmens arba nusikaltimo padarymą. Tai galima taip daryti. Vat, turim vieną pavyzdį Europoje, tai yra, reiškia, Didžioji Britanija. Ar mum pavyks įdiegti tokią sistemą su mūsų teisinė sistema, parodys laikas. Tikrai tai yra nėra paprastas uždavinys. Trumpą pertrauką padarom. Ignas Vėgėlė, advokatas šiandien pas mus laidoje. Po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata, advokatų tarybos pirmininkas Ignas Vėgėlė šiandien pas mus laidoje ir apie įvairius kampus žmogaus teisėse mes šiandien šnekamės. Dar vienas toks momentas yra svarbus, kalbant apie žmogaus teisų užtikrinimą, tai yra spaudos laisvė, žmogaus teisė, gauti informaciją, visa kita. Čia dabartiniai kokie nors sprendimo jums nekelia abejonių dėl žmogaus teisų? Žinot, apskritai, žiniasklaidos laisvė ir žiniasklaidos laisvės lygis Lietuvoje yra atskira tema turbūt laidos ir ne vienos beje, nes klausimas yra, kiek žurnalistas iš tiesų yra laisvas, kiek jisai laisvas nuo redakcijos, kiek jisai laisvas pasakyti tą, ką jis nori pasakyti, bet visi sutinka absoliučiai vakarietiškam pasauliu, kad kuo didesnė žurnalista laisvė, tuo didesnė yra demokratija valstybei, tuo didesnis pliuralizmas, ar ne? Nes žurnalistas gali ištirti, išsiaiškinti, vienas parašys vieną, kitas parašys kitą, ir žmogus gali spręsti iš eilės šaltinių, nustatyti tikrąją tiesą arba turinį ir susidaryti savo nuomonę. Tai čia vienareišmiškai tas yra labai svarbu. Ir bet koks pasikėsinimas į žurnalisto laisvę, į žiniasklaidos laisvę, na, turi būti mūsų visų labai stebimas, visos visuomenės. Mums kaip advokatai mes kartais mylim žurnalistus, kartais nelabai, kartais žurnalistai per anksti nuteisia žmogų. Bet mes suvokiam, tokia yra žurnalistikos prigimtis, jie reikia greit žinių, jie reikia greitai įdomios informacijos, kad jin būtų skaitoma. Ir viskas ilgainiui išsibalansuoja, nors mes sakom, visada neskubėkit skelbti, nepaskelbkit kalbą, bet viskas išsibalansuoja dėl to, kad yra galimybė ir vienam ir kitam pasakyti savo nuomonę ir užgirsti. Tai bet kokie veiksmai, kurie gali pažeisti žurnalisto nepriklausomumą, žiniasklaidos laisvės nepriklausomumą, turi būti labai stebimi ir turime tuoj pat nutraukti. Na, mes žinom, Lietuvoje ne vieną kartą yra bandyta prie žurnalistus įvairių nepriklausomumą mažinti jų. Ir mano supratimu, dabartinėme etape žurnalistai yra pakankamai nepriklausomi ir stiprus, kas bus toliau matysime. Bet kartais ir patys žurnalistai galbūt kartais keistai traktuoja. Aš čia mačiau, nežinau, vieną čia ar keletą čia besipiknusių žurnalistų, kai vyko mitingas ir ten dronai skraidė virš jų ir ten, kad neleido filmuoti dronams, tai
tai buvo baisiai pasipiktinusių žurnalistų, kurie sakė, va, čia maždaug kaip čia galima, čia pažeidžiama. Bet iš tikrųjų, tai turbūt ne dėl laisvės, spaudos laisvės, ten dronams neleidžiam virš minios skraidyti, dėl to, kad toks dronas gali nukristi kam nors ant galvos, kai jam baigsis batareika ir tiesiog užmušti žmogų paprasčiausiai, neaišku dar kokio ten dydžio tas dronas skraido, tai dėl paprasto elementaraus saugumo. Bet mes kartais priimam kai kurios dalykus visiškai neadekvačiai. Vat nesimato to, kur mes kartais galbūt piktinamės, kur nereikėtų piktintis. Kiek tos laisvės absoliučios gali būti, nes laisvė jinai irgi. Ne visi žurnalistai būna tiek išsilavinę, kad jie galėtų ir nuspręsti, kur čia dažnai jų žinios pateikinėjimas kaip jų nuomonė paprasčiausiai. Tai vėlgi yra blogai. Vėl čia klausimas, koks vaidmuo yra, pratęsiant, ką sakot, koks vaidmuo yra patie žurnalisto visuomenė, ar ne? Žurnalisto visuomenėje vaidmuo yra informuoti. Tai klausimas, kada žurnalistas peržengia tas ribas informavimo, kada jau jo informacija tampa galbūt šmeištu, galbūt jisai įžeidžia, galbūt jis pažemina garbę ir orumą ir panašiai. Tai vėlgi kiekvienas žurnalistas per savo savivaldos organizacijas turėtų tai žinoti, matyti ir patys žurnalistai turėtų kontroliuoti. Ir geriausias būdas kontroliuoti žiniasklaidą, tai yra kai pati žiniasklaida save kontroliuoja, savikontrolės mechanizmas per tą, ką daro beje ir advokatūra. Mes kontroliuojam advokatus patys, mums nieks neverčia, mes sakom, žiūrėkit, kolega, jūs peržengėt visas ribas, jums geltoną kortelę. Tai lygiai taip pat ir turėtų veikti ir veikia daugelyje valstybių kontrolė, ta minimali žurnalisto kontrolė, bet ten, kur žurnalistas teikia nuomonę, negali būti jokių kontrolės faktorių. Ne, jeigu tai yra nuomonė, jeigu tai yra žurnalisto pateikiama informacija, kurią jis turi, gauna, tai tam ir yra informacijos apsaugos principas, ar ne, pa žurnalista šaltinio turi mintį. Ir taip toliau. Tai aš labai linkėčiau visai visuomeniai, nepaisant to, patinka kažkoks žurnalistas mums, nepatinka žurnalistas, patinka viena laida ar nepatinka, turėt galimybę rinktis, turėt galimybę girdėti visų žurnalistų, turėt galimybę matyti visas laidas ir tada iš bendro konteksto, bendro informacijos srauto susidaryti savo nuomonę. Nes daug blogiau bus, jeigu mes nukirsim keletą žurnalistų, nukirsim keletą laidų ir turėsim, kaip žinot, kaip buvo, juk neseniai visai gyvenom toj sistemai, kai buvo viena nuomonė, viena informacija, vienos žinios. Įsijungi 9 valandą, gražiai nuskamba kurantai ir mes turim žinom, kas vyksta valstybėje. Dar dėl advokatų trumpai, šiaip jau nemažai advokatų tenka matyti dalyvaujant įvairiose tokiuose keistuose, sakykime, sambūriuose laidose, kur aptarinėja ten kokios nors garsės skirybas, negarsės skirybas ir advokatai išneka, pasako, kaip ten kas teisus. Čia nėra toks įtakos darimas prieš teismo procesus įvairiausius. Kaip traktuoja patys advokatai, vat, kai bandoma aiškinti, kas čia buvo kaltas. Mes į klausimą visada tokį atsakom klausimą, o kai prokuroras tą patį daro, arba kai daro policija, arba kai parodomas suėmimas, nepaisant to, kad nieks neturi žinot, kad jis vyksta, bet kažkas nutekina informaciją žurnalistam ir parodo žmogus suimama, ar ne, jis kaltas. Mes turėjom, pavyzdžiui, Klaipėdui advokatą Surplį tokį garsų, kuris parodyta per visą žiniasklaidą, nuskambėjo, kad jis suimtas, kad jis planuoja pasikėsinimą į policijos pareigūną, ten sužalos ten jį ir net į gyvybę kėsinamasi. Dabar turim faktą, kad yra nutrauktas bet koks ikiteisminis tyrimas, nes nėra jokių duomenų, kad tai buvo tiesa. Bet žmogus per visą Lietuvą yra pagarsintas, įsivaizduojat. Tai šitoje vietoje mes visada sakome, kad yra apskritai, kai tą daro advokatas, kai eina į televiziją, jūs kaip pavyzdžiui sakot, tai mes sakom, tai yra labai rizikinga pačiam advokatui. Dėl to, kad advokatas turi būti lojalus savo klientui. Jeigu jis eidamas į televizijos laidą, radio laidą, kalbėdamas apie konkrečią bylą, vėlgi kalbu apie konkrečią bylą, pateikdamas kažkokius faktus, pakenktų savo ginamajam ar atstovaujamajam, jis labai stipriai rizikuoja. Dėl to, kad jis negali to daryti. Todėl advokatas prieš eidamas į televiziją, prieš eidamas į radio laidą, jisai privalo ir visada tai padaro, pasiklausia kliento, ar aš galiu atskleisti tokį faktą, ar aš galiu eiti į televizijos laidą pas kitą ir tą. Nes kitą kartą būna tokios bylos, kad policijos informacijos ar prokuratūros informacijos labai daug, iš advokato tyla. Galbūt specialiai, galbūt klientas nesutinka su tuo, ar neginamasis. Bet apibendrinus viską, advokatų taryboje mes laikomės labai aiškios nuomonės. Advokatas dirba teisme.
Jis nedirba televizijoje, jis dirba teisme. Ir jis savo klientą, savo atstovavimą, savo ginimą turi ginti teisme. Tai yra prioritetas. Dabar yra įvairių taktikų, kaip matome, kada advokatas net eina į žiniasklaidą, į viešumą, bet jis labai rizikuoja, kalbėdamas apie konkrečią bylą, konkrečius faktus, nes jeigu tai pakenktų jo klientui, tai galėtų baigtis ir drausmės byla. Dėkui Jums. Advokatas, advokatų tarybos pirmininkas Ignas Vėgėlė šiandien buvo pas mus. Ačiū, kad atvykote ir iki kitų susitikimų. Ačiū Jums. Persona grata.